Sveiki, draugai bičiuliai. Nu ką, noriu papasakoti apie tą visą įvykį, kuris praėjo, mano visą susitikimą ir įvykį, kuris įvyko ketvirtadienį vakare. Internete aš mačiau vaizdo įrašą, susilaukė daugybės peržiūrų. Na ir su kuo vis dėlto čia įvyko tas konfliktas ir kodėl tas konfliktas įvyko, kokios yra šaknys, priežastis ir su kuo mes turim reikalą. Na, turim reikalą tikrai su agresyvia visuomenės grupe, kurie save vadina kultūrininkais. Nebereikalo sakau agresyvia visuomenės grupė, nes pagal tai, kiek yra įvykių, kiek yra protesto tam tikrų išaiškų ir kur dalyvauja ta visuomenės grupė, tai agresija, tai yra nuolatinės buvimas, nuolatinis procesas ir nuolatinė būsena. Ir tai, ką jūs matėte penktadienį, ką mes paviešinom penktadienį ryte, na tai yra aiškus pavyzdys. Dabar kasgi ten atsitiko ir ką aš ten dariau. Pas mane atvažiavo pora bičiulių ukrainiečių, šiuo metu gyvenančių Estijoje, atvažiavo pas mane į svečius, manęs aplankyti, na ir, žodžiu, aprodžiau aš jiem vakare, nes jau buvo vėlus metas, apie 11 valandą, aprodžiau tokį vėlyvą Kauno gyvenimą, šiaip labai džiugu, ketvirtadienio vakaras, aišku, buvo vykusios varžybos Žalgirio, dėl to daug žmonių, bet šiaip džiaugiuosi, kad Laisvės alėja tikrai buvo gyva, žmonių be galo daug ir miestas gyvas ir man labai džiaugiuosi, kad mano mylimas Kaunas, mano gimtas miestas Kaunas vis dėlto tikrai buvo tą vakarą labai gyva. Na ir prasėjom per Laisvės alėją, oras aišku nepaėjo, lyjo, va kaip ir dabar langas aplytas. Na ir žodžiu, nuėjom į vieną barą, į kitą barą ir žodžiu išėjom iš baro. Na ir pamačiau ant Žilinsko galerijos, ant skulptūros žmogus, pakabinta kultūrininkų tą protesto ten jų ženklą ar logotipą, ar kaip čia pavadinti. Na ir man kilo klausimas, ar galima dabar paminklus ar visuomeninius objektus, skulptūras išnaudoti kažkieno protestą. Nes iškeltas logotipas tai yra to protesto ar to jų pasipriešinimo tam tikra reklama. Ir aš pamačiau, kad skulptūra naudojama kažkokios politinės idėjos ar politinio nepasitenkinimo reklamai. Na ir galvoju, prieisiu arčiau, aš nufotografuosiu, nes ta skulptūra jinai yra ant tokio postamento. Tas postamentas ten per šoną laiptais galima užlipti, niekur jokių kopėčių nereikia, bet jeigu taip žiūrint tiesiai, na tai ten aukštis, na kokie 3-4 metrai, tai tikrai. Pakankamai aukštai, ten kaip iš antro aukšto drąsiai, kai užlipė ant viršaus. Na ir aš daugybę kartų esu žmonės matęs ten besifotografuojančius, tą skulptūrą aš atsimenu dar nuo savo vaikystės ir dar žinot, kai buvo dar, na, toks begriūvantis komunizmas, tai, nu, vis tiek ta buvo nuogo vyro skulptūra, tai, nu, taip kėlė klausimų, ypač kai aš dar buvau vaikas, paauglys, kaip čia taip. Dabar jau paauglių vaikų tos nuogybės negazdino, o tada tai buvo, tai kaip čia taip. Nu, tai ir tai be galo daug susidomėjimo ta skulptūra visada sukeldo, aš daugybę kartų matęs ten besifotografuojančių žmonės prie tos skulptūros prieinančios ir labai džiaugiuosi, kad tiek Žilinsko galerija, tiek Kauno miestas turi tokį, nu, unikalų traukos objektą. Viskas šitoj vietoj super. Na ir galvoju, prieisiu arčiau aš prie pat ir pasidarysiu tą selfie. Na ir man priėjus, aš tik išsitraukiau telefoną, na ir iš karto ten pradėjo rėkt, o ten pasirodo kažkoks taip paviršus palipus laiptais, dar bariukas yra. Aš buvau tam bariuką apačioje, kuris vadinasi Nuogas. Na, savaime suprantama, tai yra žinutė į tą skulptūrą. Labai fainas baras Nuogas, vadinasi Nuogas, nueikit kada. Ir žodžiu, o šalia viršui ten kitas tas bariukas. Aš apie jo egzistavimą ir buvimą
tiesą sakant, net nežinojau. Dabar jau kaip susirinkau pakankai informacijos, kurią jums perduosiu, tai taip aš jau apie jį man yra tekę girdėti. Na ir mane užpuolė absoliutus LGBT kultūrininkas palaikytojas, toks Žilvinas Širka. Tas Žilvinas Širka, na, pasižiūrėkit, kaip atrodo jo, čia jo Facebooko postas, čia pažiūrėkit, kaip jūs galvojat, kaip Žilvinas Širka. Ką jūs galvojat apie jį? Задний приводный. Kas nesuprantat ukrainiečių kalbos, išsiverskit. Na ir žodžiu, jisai mane užpuolė. Visą vaizdo įrašą matė, tam vaizdo įraše. Į tarpą puolė mano tie bičiuliai. Aišku, ten tos bičiulius ten teko ir man šiek tiek stabdyti, ten, žodžiu, nes jie irgi, kai mes supratom, kur. Aš tik vėliau po dienos sužinojau, kad tai yra realiai gėjų baras, ar ten kažkokių visokių neiškių. Visų šitų žmonių, kurie, kaip pasakim, daugelyčių žmonių baras. Ten konkrečiai. Ir Žilvinas Širka, jis besivadina, dabar norint, kad jį visi vadintų Žilvinas Rauds, ir jį visur vadina taip Žilvinas Raudsas, šitą Žilvinas Širka, žodžiu, užsipuolė. Puolė jie ten policiją kviesti. Ir jisai manęs ten čiut nenumetė nuo to viso reikalo. Muštynių aš stengiuosi visada tokiose situacijose išvengti, nes aš apskritai mano nuomonė, kad smūgiai muštynės tai nėra sprendimas. Jeigu kada gyvenime reiktų parodyti smūgius jėgą ar sprendimus, kai reikalingas smurtas, aš tikiuosi gyvenime man to neprireiktų. Bet patikėkit, kartais tam tikros situacijos jau reikia smurto. Tai va šitie, kurie už toleranciją, šitie, kurie visi tokie alėje nekalti avinėliai, pažiūrėkit, kiek kartų jie puola į akis ir elgiasi agresyviai. Žinoma, aš pakelčiau klausimą, turiu dabar daugybę informacijos susirinkęs apie šitą Žilviną Širką, kas jis toks yra, ką jisai veikia, kokioje veikla. Aš tik tai paliksiu keletą užuominų. Ir aš net nebejoju, Žilvinai, kad šitą vaizdo įrašą tu irgi matysi, nes tau kokie pažįstami persius apie tai, ką aš apie tave dabar pasakysiu. Tai tu turėtum labai susirūpinti. Labai savo veiklą susirūpinti. Nes buvo tokių komentarų yra linkinčių man grįžti kalėjimą. Aš manyčiau, Žilvinai, tu irgi tam tikroj rizikos zonoje esi šitų klausimų. Ir aš dabar paaiškinsiu, į ką yra mano užuominė. Šiaip Žilvinas vėlgi, kad jis yra neatsitiktinis žmogus, pavyzdžiui, yra tokia tarptautinė menų kūrėjų asociacija pavadinimu Freimas. Ką ta asociacija veikia, neaišku. Joje yra vienintelis darbuotojas, kuris greičiausiai pats tas Žilvinas, nes jis yra direktorius tos įstaigos. Ir iš esmės kultūrininkas. Jūs čia matėt kultūrininko elgesį. Bet kur pasižymėjęs šitas Žilvinas dar? Ogi aš sugrąžinsiu jūs gan nemažai metų atgal į tokį festivalį Tundra. Taip, vykdavo toks festivalis Tundra. Ir dabar cituoju, rašė apie tai 15 minučių, aišku, tai buvo ganėtinai senai, dar 14 metais. Irgi festivalis Tundra. 26 tariamieji vartojo narkotikus ir 11 vairuotojų neblaivus. Taigi, Žilvinas buvo organizatorius tokio festivalio, kuris pagarsėjo metais apie narkotikus vartojančių asmenų susirinkimą. Va tenai. Dabar tas festivalis jau nebevyksta, nes jau policija ėmėsi galų gale priemonių dėl tų tokių asmenų, kurie masiškai vartoja ir kurie organizuoja tos renginius masinių narkotikų vartojimų. Ir mano nuomonė, Žilvinas yra susijęs. Tiesiogiai jis yra susijęs su šitų festivaliu. Ir mano nuomonė, jis yra netiesiogiai susijęs su narkotikų platinimu ir vartojimu. Daugiau aš šitą temą nieko nepasakysiu. Tik tai, jūs paguglinkit, pasižiūrėkit, buvo kažkada tokia UAB ir ta vieta visa vadinosi Lizdas. Ir ten, žinokit, yra
Tikras lizdas. Tai aš nebereikalo paminėjau apie šitą festivalį Tundra ir apie 20 asmenys vartojusius narkotikus. Aš tikrai į tą vietą, Žilvinai, dar sugrįšiu. Pirmas dalykas, dar pakelsim klausimą dėl kultūrininkų, kodėl yra naudojamas skulptūra, yra naudojama kažkokios visuomenės grupės politiniai reklamai, būtent jų žinutei, nes tas baras nuomojasi patalpas iš Žilinsko galerijos. Bet aš keliu klausimą, o skulptūra irgi nuomojasi? O skulptūra irgi gali naudoti savo reklaminiais tikslais? Ar visgi ne? Aišku, Žilvinas parašė postą, pasakė, kad čia įsiveržė per vartus, tralelele, tai varteliai buvo atidaryti, bet aš dar pakelsiu klausimą, ar tie varteliai įrinkti ten teisėtai. Nes kol nebuvo baro, vartelių nebuvo. Tai reiktų dar pasidomėti su statybos inspekcija, ar ten viskas yra gerai padaryta. Na tai tikrai, aš dar ten sugrįšiu, iškart galiu pasakyti, sugrįšiu aš ten ne vienas, kad nepasikartotų tokių situacijų, kokios buvo tenai. Na ir mes pakelsim klausimą dėl tos kultūros. Kauniečiai, mes turim apginti savo žmogų. O ten esantis visi LGBT-šnikai, kiekvieno yra teisė būti LGBT-šnikų. Kiekvieno yra teisė būti piderastu. Bet, nebūkim piderastai, būkim žmonės. Tai va tiek va. Tai žodžiu, nusimato, papasakau trumpai apie visą šitą istoriją. Laukiu dar su advokatu rytoj susitikimo, turiu su advokatu Eriku Rugėniu susitikimą. Spręsim, ar kreiptis man į policiją dėl to, kad mane apsūbdė. O geriausias buvo dalykas, tai kai policija nuo manęs pabėgo. Jie atvažiavo, aš matau, atvažiuoja. Ir jie nuvažiavo, nusuko, išlipo ir nuėjo į tą barą. Sakau, buvo prastas oras, jau norėjau greičiau namo. Policija apsimetė, tipo lyg manęs nematė dar kažką tai, nes aš manau, ten incidentai kyla pastoviai, nes ten, kas vyksta toj vietoj, teisėsauga. Aš netikiu, kad jūs nežinot, kas ten vyksta tam Žilvino bare. Jeigu jūs nematot, padėsiu pamatyti. Iki.